Justinas Marcinkevičius, 20 pavasaris, pušis, kuri juokiasi. 20 pavasaris, poema. Kairio Gryčioj sujudimas. Pirmas iš visos giminės, vežkis kumpį tą, sūnau, Kairių giminės istorija. Šitas medis nenudžius. Kairio Gryčioj sujudimas, išvažiuoja Vilniun Simas. Susirūpinęs Kairys, varsto podėlio duris. Laikraštin vynioja antį, perpilna pusiau skilandį. Pakraigiai ties aukštiniu, rėžia bryzą lašinių. Nukabina seną kumpį, riebų storą, tarsi klumpė. Jau geriau jisai, kol kas pas to kumpio neprakas. O įdės jį sūnui visą, namuose kaip nors promysė. Bus ir bulvių, ir grūdų, kumpis žinoma gardu. Būdavo po barščių šaukšto, senis užlipa ant aukšto. Pjausias kumpį ir gana, Kairį sudraudžia žmona. Bus kolūki pabaigtuvės, o ko gero ir vestuvės. Dievas duos kam nors mažų, eit be kumpio negražu. Nusikeikęs, patrepsenęs, grįždavo prie barščių senis. O dabar sūnus pirmą kartą paliks namus, ir drabužio reik geresnio, ir baltesnio duonos kąsnio. Visko reikia. O aš manau, vežkis kumpį tą sūnau. Kairioj Gryčioj sujudimas, išvažiuoja Vilniun Simas. Iš visos jų giminės pirmos mokslus čiupinės. Kai bitelė triūsia močia, pila miltus į nekočią. Ji iškepsinti kelias pikliavotas bandeles, savo išteklius apžiūri, paima džiovintą sūrį, sūnui nieko negailės, duosim visko, kiek galės. Čia kairienė sviestą muša, čia prie krosnės dirbo plūša, kiaurą dieną, o nakčia apsiverkė į slapčia. Neramumas širdį gelia, štai sūnus išeis į kelią. Kaip gyvens jis be mamos, kas pabars, kas dovanos. Ašaros ei pačios rytas, naktis trumpas, aušta rytas. Šitoks miestas be tėvų, pasikliaukime Dievu. Jis padės, apgins, pasergės. Ir kairieniai akis merkės, bet užsnūdus vos ne vos, vėl jį griebės už galvos, akis liūdnos. Apsiblausia, vyras dar lyg tyčia klausė. Pajudavę paakiai, gi tu, mačiut, verkiai, o kairienė atsidusos, kad miegot neleidžia blusos. Bekalbėdama tikiu, ji įrengėsi sykiu, sūnų miegantį apklosto, atsidūsta ir paglosto. Į mamos ranka gera, langą uždengia skara. Nuo skaistaus beūsio veido įkyrias muses nubaido. Negali nuleisti akių, lyg sena perekšlė, fiu. Kairio Gryčioj sujudimas, išvažiuoja Vilniun Simas. Iš visus jų giminės pirmos mokslus čiupinės, o kairiai iš tikro turi giminėlės gausų būrį. Netgi kaimas Pagiriai buvo kažkada kairiai. Protėviai ant 10 margų amžių plūkėsi ir vargo, rovė kelmas ir girias, liejo prakaito marias. Knyso dykvietė apleista, brovės atkakliai į raistą. Duona buvo vargana, o ir tos kada gana. Užkariavę žemės pėdą, būdavo kairiai susėda. Gektarėlių du nedaug, o vaikų nespėja augt. Duoda kiekvienam po margą, o dalios užrašo vargą. Rūpestingai apdairiai, tęskit giminę kairiai. Laikas jau dievop, ar ką man? Ir kairys užgesta, amen. Giminė kairių plati,
žemę ardavo pati. Ji kitiems laukus pureno, sėjo, pjovė ir gyveno. Pragyveno daug karų, nepastatė savo dvarų. Laimė juos matyt užmiršo, jie neišplaukė į viršų. Šliauži pa žeme kairį. Viskas tavo, ką turi, jei turi ne per daugiausia. Paprašyk aukščiausia, gausi. Pasibels į jo duris, pasitiks, atidarys. Pasodins prie vaišių stalo ir nebus linksmybėms galo. Duos tau visa, ko tik trūks, žemės 3 metrus. Ir likimas metė kairį, tai į dešinę, tai į kairę. Tai pirmin, tai atgalios, be dalelės, be dalios. Už tikėjimą ir carą ėjo su visais į karą. Buvo sužeistas taika ir suprato jis kai ką. Nieks nepapuošė jo kryžiais, pakeitė milinė dryžiais. Kam tie kryžiai pagaliau, knys žemelė ir toliau. Klausinėdavo kaimynai. Kągi tu, kairi, taip gyniai, pasakyk mums, jei gali, kaip ten Lenino šaly. Sako, ten komunos kūrės. Ir palinkdavo kepurės. Prie viena kitos arčiau, tai kad aš mažai mačiau. Ir kairys kalbėt bijojo, nors kai ką turbūt žinojo. Ir taip nuo tų laikų praminė Cicilikų. Ša, vaikučiai, būkit ramus, taip vaikams kalbėjo mamos. Ša, išmesiu pro duris, nusineš tave kairys. Su pačia liūdni dalykai, jį ilgai ant vyro pyko. Prisirauksi sau gyrios. Pamatysi pakoros, o kairys nusikikenęs, kaip dangui, taip ir ant žemės. Niekur nėra laisvos kėdės. Kur mane dievulis dės? Slinko metai, bėgo dienos, ardavo kairys rugienas. Viskas sėdavo laiku, susilaukė ir vaikų. Pas pripuolęs nubliavo, kraičio skrynę dukrai savo, davė jai 2 telyčias ir išleido į marčias. Žemės sūnai užrašys jis ir tegul sūnus tvarkysis. Išimtinė gaus žmona, bus žodžių visiems gana. Buvo 40, ėmė jau dvarus dalinti, gavo ir kairys šiek tiek. Šią girdi, purenk ir sėk. Žmonės ūžė, mitingavo, kas negavo ir kas gavo. Kam mažai, o kam per daug, kam pasakė, tu palauk. Stumė į tribūną kairį. Jis užlipo, apsidairė ir pasakė 3 žodžius. Šitas medis nenudžius. Užsikirto ir suglumo. Žmonės šaukė. Draugas, kūmai, pasakyk, ką nors daugiau, tai kad aš, draugai, baigiau. O paskui velniai paimtų už tą medį, kiek jį krimto. Ką, girdi, nudžiuvo jau, neprigis ir taip toliau. Kaimus buožvaikiai šūkavo, ką pagavo, tas ir gavo. Šūviai drioksėjo aplink. Žemės nori, šią pasprink. Vėl be nieko liko liaudis, o kairys ausis suglaudęs, pratnojo lyg vagis. Medis, aišku, neprigis. Prie politikos nė piršto, juk žmogus nesunkiai miršta. Reik žiūrėti iš šalies, nieks tada tavęs nelies. Reikia vidurio laikytis, į abi pusės dairytis. Jeigu tu nei prieš, nei už, tai nei viens, nei kits nemuš. Medis ėmė ir prigijo, liaudis sutrėpė vergyją ir, užmiršusi karus, arė gautus hektarus. O kairys savo trobą rentė. Jei gyventi, tai gyventi, ko čia laukti po galais.
reik trovos su dviem galais. Pastatys ją šviesią, plačią, parsives sūnelis pačią. Anūkėlį pasipils, kurgi jie visi sutilps. Užplanavo kloną platų, tik staiga kolūkį stato. Tai girdi, toks avilys, į kurį visi sulys, padarys platesnę landą. Kas nelis, lazda per sprandą, kas įlis, tas atgalios. Jau išlysti nevalios. Jeigu atvedė karvutę, tai neemlepši jos bobutė. Jeigu arklį atvarei, tai užmiršk, kad juo arei. Artino šalta žiemužė, žmonės jaudinos ir ūžė. Nutarė tada kairys, jis pirmą pasidairys. Po parapiją kelintą, kaip tenai kolūkiai plinta, jis pirmą išpūs ausis ir šnekų pasiklausys. Visą mėnesį taip klausęs, nuo šnekų net linko ausis, bet ar daug tokių metų reiškia nuomonę kitų. Vieną popietę vėloką jis apsižergė beroką ir išjojo kažin kur, net ir žmonai nė mur. Tik vėliau įsiplepėjęs, kad į valsčių judinėjęs. Gal partorgas į akis jam teisybę pasakys, grįžęs naktį lovai vartės, jei tik kas tuoj šoka bartis. Sukvailioja ir gana. Atsikėlusi žmona švęstu vandeniu pašlakstė. Iš trobos velniai išlakstė. Nugidojo jau gaidžiai, na, kairį miegok saldžiai. Rytą jis ilgai užtruko, kol paseilinęs pieštuką sudėliojo šios žodžius, šitas medis nenudžius. Aš nuo šiandien jo narys, pasirašė A. Kairys. Iki.